viešbučio. 57 šiauliečių dailininkų paroda. Dalyvauja 40 dailininkų. Ir šimet mes vat kartu su pirmininku Strumpiu, su taryba kalbėjom ir nusprendėm, kad pastaraisiais metais, kaip sakyt, ženklus buvo garsių menininkų mirusių skaičius ir nutarėm įtraukti 4 žmonės į tą parodą ir jie savotiškai, nu, in memoria. Ir paradoksas ar ne paradoksas, bet jų darbai ypatingai papuošė šitą parodą ir suteikė jai tokio ir sakralumą, ir kartu rimtumą, ir kartu jų darbai, kai kurie, pavyzdžiui, Tolio Trušio labai seniai, 68-66 metai, ir jie netgi taip keistai parodo, kad tas laikotarpis, tas modernumas, kuris buvo kažkada labai senai iš dalies draudžiamas, nes, kiek žinau, tie jo darbai modernus buvo iš parodos išimti, dabar labai aktualus ir įdomus. Nu, taip pat ir Gintaro Martinionio keramika, kuri pas tokį Kiseliovo kolekcijų buvo ir niekas nėra matęs vat, metų ciklo jo, žemės to ciklo. Kasperavičių darbai skulptūros, kurios vėl iš naujo atgimė. Tai va toks perliukas parodo. Galbūt yra gražu, kad jinai visą laiką yra tokia, nu, griežta savotiškai. Ir dailininkai, tie, kurie neša darbus į parodą, savotiškai turi pasitempti. Čia juk ne pardavimas, o toks prestižas, eksperimentas. Gal ir nepavykti, mes visi tokie ir užgaulus, ir subjektyvus, bet kartu vat, bendruomenė tai egzistuoja jau 57 ir daugiau metų. Ir visą tai jauna kartą, ir Murauskaitė, ir Bagdonaitė, vat, grafikės, jos, kaip visada, ir Koveraitė, vat, kur kaip tik šitoj viršutiniai salė eksponuojamas. Nu šiaip, tokių prestižinė vieta, ne prestižinė čia neegzistuoja. Mes tiesiog dėliojom darbus, kur geriausiai tinka, kad erdvės būtų, bet to yra ir dailininkų sąjungos narių yra ir net nebaigusi aukštųjų mokslo žmonių. Taip, kad ta paroda vis laik buvo atvira, kaip ir anksčiau. Gal tik šimet vat, nėra fotografija, kas anksčiau toks buvo jau kelitą metų iš eilės. O šiaip tapyba, skulptūra, keramika, grafika, instaliacijos, tai va toks platus buketas. Ir aišku, šitų žmonių darbai dailininkų, kurie čia nešiau, yra šviežus pastarųjų 2 metų. Neskaitant, kaip jau sakiau, tų garsių mus palikusių menininkų. Praeina karta, vat nebėra, pavyzdžiui, Vilkausas nedalyvauja, dar keletas tokių žinomų, Šaltis, pavyzdžiui, kiti, tarsi lik ir nebus kažkokių akcentų. Yra buvo, kad nedalyvavo ir šiaip iš principo daug tokių liktai tuo metu garsesnių menininkų, bet ta paroda visada būdavo puiki. Kaip nebūt keista, ta salė dailės galerijos leido, matyt, leidžia eksponuoti įvairiai darbus ir atrodo, tas gyvenimas vyksta. Niekada nebūna, reiškia, tos tokios, nu, nišos. Ir, nu, ko net skiriasi, sunku pasakyti. Čia panašiai kaip ir daugelis tų parodų, kurios kartuojasi, nu, tarsi atspindi, nu, aišku, yra darbų ir politinės aktualas, kai kurie atspindi, kai kurie laikmetį, bet jos man kažkodėl, kažkuria prasme visiškai panašios, kadangi jos tokios yra, nu, įvairios ir kartu, aišku, jos naujos, kadangi jos vis tiek menininkai reaguoja į pastarųjų metų aktualijas. Jeigu lygint, va taip galėtum lyginti, sakysim, kaip atvirukais, kaip tie darbai, kaip tie, tai aišku, tą jaustum, bet šiaip iš principo, na, vis tiek yra atspindys mūsų vat, šiuo metu Šiaulių. Čia aš rodau dalį savo kolekcijos Augustino Savicko paveikslus. Aš turiu daugiau, reiškia, platesnė mano kolekcija yra, bet kadangi šitas dailininkas išskirtinis mano kolekcijoje, tai aš pirmiausia jį pristatinėjau. Yra dar ir Kauno menininkai, ir Vilniaus avangardinė dailė ir panašiai, reiškia. Pas mane čia yra tik tai, nu, tam tikra dalis kolekcijos mano. Aš esu sovietinis tarybinis kolekcininkas, tada būdavo visai ta sąvoka kitokia negu dabar. Tada nereikėjo milijonų turėti, reikėjo tik tai domėtis dailė, draugauti su dailininkais ir truputį, nu, nedaug pinigų ir galima buvo surinkti kolekciją. Tai aš va taip ir surinkau. Aiškia, visi tie paveikslai gyvai iš dailininkų surinkti, nepirkti salonuose, nepirkti antikvariatuose. Buvo kitas laikas. Dabar, aiškia, jeigu turi daug pinigų, ten kokį milijoną ar du iš metės, gali kolekciją per mėnesį turėti tą kolekciją ir jau nebe tas įdomumas. Nu, tai jis vienas garsiausių, didžiausių Lietuvos dailininkų yra. Kaip ten, galbūt dar gal šią dieną dar ne taip įvertintas, bet atėjo laikas, jisai tikrai buvo, yra vienas didžiausių dailininkų Lietuvos.
Tai tematika įvairijo, jisai mėgo ir tas ir ypatingai natūrmortus, liaudės kultūrą mėgo, peizažus, jisai labai plačiai viską darydamas viskas. Akvarelės, tapyba, lėnė, kas tik tai nori. Tai Vilniaus tos modernius dailininkus aš rinkau, Kauno modernius dailininkus, prieškarinę klasiką rinkau, ten Kalpoko, ten Šimonio, Žmudzinavičios, ten Vizgirdos, vis mane darbai yra. Ir iš kelių dalių ta kolekcija man susideda. Atskiri laikotarpį, bet mano kolekcija baigėsi ties 20 amžiaus riba. 21 amžiaus jau nenuėjau. Viskas, mano riba yra užbrėžta. 20 amžiaus baigėsi mano kolekcija. Įdomu, nors Savicko trečią parodą dariau. Šimet buvo Vilniaus rotušėjo paroda, o pernai buvo Rokiškio krašto muziejų. Savicko aš parodą trečią kartą darau. Mhm. Čia didžiausia yra, kadangi nu, padidinu apimtį. Aš pirmą kartą laiptų galėjau. Dabar atvažiavau pirmą kartą apsilankiau. Senai pažįstamas, tai jis mane pakvietė, pernai pristatė per Vilnius art, reiškia, tą renginį, ir direktorė buvo, reiškia, galerijos ir Jakutis, mes pakštikėjau, sako, va, parodyk Šiauliuose, aš sutikau, taip ir buvo. Apie Augustiną Savicką kalbėti yra ir lengva, ir sunku. Dėl to, kad tai yra įvairia pusė, nuostabi, labai reikšminga Lietuvos kultūroje asmenybė. Ir man atrodo, kad kiekvienas, kuris buvo susitikęs su Augustinu Savickiu, tapytoju, tai pažįsta jį labai spalvingai, labai įvairiai, labai turtingai. Ir gali papasakoti įvairiausių, puikų, pikantiškų prisiminimų. Nu, be abejo, tai tuo metu aš studijavau Dailės akademijoje ir man teko garbė, kada buvau padaręs diplominį darbą, sukūręs 68 metais, Augustinas Savickas buvo mano recenzentas. Ir dabar skamba jo žodžiai, tokie nu, puikūs pagiriantys žodžiai. Aš atsimenu, dariau savo Klaipėdos uostą. Ten buvo kranai tokie sukomponuoti tokie struktūrom įdomiom. Ir jam patiko ir spalvinė kultūra, ir pati struktūra. Ir nuo to laiko kažkaip tai laikas nuo laiko mes susitikdavom Vilniuje. Ne taip dažnai atvažiuodavo, bet visą laiką buvo dėmesys. Kažkaip tai susitikimas šiltas, malonus dėmesys. Jisai turėjo, skirdavo laiką. Ir susitikdavom labai šiltoje aplinkoje, pakalbėdavom apie Šiaulių atmosferą, jis pakalbėdavo apie Vilnių, apie kolegas. Nu, jo darbai be abejo visus, reiškia, ypatingai domina ir jaudina, turi savo išraišką, nepakartojimą, puikią, nuostabią išraišką, kaip didžiausias Lietuvos tapytojas ir ne tik tai Lietuvos, Europos ir pasaulio tapytojas, sakyčiau. Grandas, kaip ir Algirdas Petrulis, kaip Jonas Švažas, kaip, reiškia, ir Augustinas Savickas, Mackevičius. Tai, nu, mano kartai man paprasčiausia labai pasisekė, kadangi aš turėjau kartu su jais pabūti, pabendrauti, pamatyti, pajausti jų mąstymą, jų mentalitetą. Ir man davė gyvenimą labai didelį užtaisą su savo kūryba. Ir dabar mes konkrečiai šiandien vėl žiūriu, atgimsta nauji, vėl iš naujo jausmai, kaip tapytojo, tokio dinamiško, energingo, sakyčiau, dabar jauno, iš vidinio tokio stipraus, spalvinio, labai subalansuoto, įdomaus, turinti savo koloritą charakteringą. Tai taip, kad man atrodo, kad šiandien Šiauliai turi didelę šventę, matydami tokį didelį meistrą Lietuvos mastų kultūros grandą Šiauliuose. Mes esam labai dėkingi, kad galėjo būti paroda Šiauliuose Augustino Savicko. Aš džiaugiuosi, man yra labai didelis malonumas matyti jo kūrybą.